Labas vakaras, jūsų dėmesio į ketvirtadienio Marijampolės televizijos žinių laidą. Regiono ūkininkai supažindinti su ES paramos už žemės ūkio naudmenis naujovėmis. Marijampolės pradinukai nuo mažens ruošiami sveikam gyvenimui. Trys neįgaliųjų organizacijos pirmą kartą surengė parodą aukcioną. Regiono ūkininkai supažindinti su ES paramos priemonėmis. Naujo finansinio laikotarpio tiesioginių išmokų struktūra iš esmės skiriasi nuo ankstesnio, todėl žemdirbių laukia nemažai naujovių. Tiesioginės išmokos bus mokamos tik aktyviems ūkininkams. Žemės ūkio ministerijos surengtame seminare dalyvavo ne tik regionų žemdirbiai, bet ir žemės ūkio skyrių, seniūnijų darbuotojai, kuriems teks dirbti deklaravimo procese. Planuojama, kad nuo balandžio 13 dienos žemės ūkio subjektai galės deklaruoti pasėlius tiesioginėms išmokoms gauti. Prognozuojama, kad šiemet šis procesas bus sudėtingas, nes prasidėjus naujam finansiniam ir bendrosios žemės ūkio politikos laikotarpiui, žemdirbių laukia daug naujovių tiesioginių išmokų srityje. Parama bus skiriama pagal 5 schemas. Anksčiau tiesioginės išmokos buvo skirstomos labai paprastai, turėdavom pinigų krepšelį, hektarus padalindavom ir gaudavom tiesioginės išmokos dydį už hektarą. Nuo šių metų, kaip minėjau, naujam laikotarpį, tiek finansiniam, tiek bendrosios žemės ūkio politikos laikotarpį, pasikeitė daug atsirado naujų priemonių, tokios kaip žalinimo išmoka, toliau jaunųjų ūkininkų išmoka, susietoji parama, išmoka už pirmosius hektarus. Ir todėl nuo šių metų tikrai labai sudėtingas šitas procesas, reikalaujantis daug labai sumanumo, triuso, ypatingai bus sudėtingas seniūnijų darbuotojų, kurie priiminėja ūkininkus ir tiesiog padeda jam įbražyti plotus. ES tiesioginės išmokos bus skiriamos tik aktyviems ūkininkams. Visi pareiškėjai atitikę aktyvaus žemės ūkio subjekto reikalavimus bus tikrinami ar vykdo nustatytą minimalią žemės ūkio veiklą. Naujuoju laikotarpiu didžiausių paramos augimo gali tikėtis smulkesni gyvulininkystės ūkiai, ypatingai jaunieji ūkininkai. Labiausiai paramos didėjimas pristabdytas stambiems augalininkystės ūkiams auginantiems grūdinės kultūras, už kurias papildomai neskiriamos nei nacionalinės, nei susietusios ES tiesioginės išmokos. Gera žinia, jog ES tiesioginių išmokų suma Lietuvai didėja 70%. Jei praėjusiame finansinėme laikotarpyje parama siekė 0,5 milijardo litų, tai 2014-20 metais jį išaugo iki 11,2 milijardo litų. Žemės ūkio ministerijos atstovas ūkininkus kviečia pasėlius deklaruoti kuo anksčiau ir nelaukti termino pabaigos. Reikės galbūt apsilankius seniūnijoje, kadangi pataras, ten bus skaičiuoklė tokia, ar tiesiog išpildys tuos reikalavimus, gali tiek dar važiuoti į lauką ir pasižiūrėti, galbūt kai kokius pakeitimus padaryti, kas buvo sumanyta, kad išpildint būti tuos reikalavimus. Tai iš tikrųjų kviesčiau visus, kad pradėtų nuo pačios pirmos dienos, būtent eiti į seniūnijas ir bandyti uždeklaruoti savo plotus. Šakių rajone, pamiškėje netoli sienos su Rusija, aptiktas sprogmuo. Apie jį pranešė Šakių rajono gyventojas. Jis pasakojo, jog eidamas pamiškę netoli Pervazninkų kaimo, rado į sprogmenį panašų daiktą. Į šią vietą iškart nuvyko pasieniečiai ir ėmėsi radinio apsaugos. Buvo paskelbta operacija Skydas. Po kelių valandų į pareigūnų saugomą sprogmens aptikimo vietą atvyko Juozo Vitkaus inžinerijos bataliono išminuotojai. 81 mm karo laukų minos vaidžio mina kėlė pavojų, todėl buvo sunaikinta vietoje. Kalvarijos užkardos pasieniečiai ties Lapiaraugio kaimų patikrinti sustabdė į Lenkiją vykusį mikroautobusą Mercedes-Benz lietuviškais valstybiniais registracijos numeriais. Juo į užsienį važiavo grupė žmonių. Kontrolės metu vairuotojo asmens ir transporto priemonės dokumentai buvo nepriekaištingi. Tvarkingi buvo ir daugelio keleivių pateikti asmens dokumentai, tačiau vienam vyrui kelionės tęsti pasieniečiai neleido. Pareigūnai nustatė, kad 29 metų Kauno
rajono gyventojas vengė atlikti teismo jam paskirtą arešto bausmę, todėl šio vyro nuo praėjusių metų kovo ieško policija. Pareigūnai keleivį išlaipino iš mikroautobuso, vyras perduotas Kalvarijos policijos pareigūnams. Nuo sukčių nukentėjo pagyvenusi marijampolietė. 76 metų moteris gyvenanti Vytauto gatvėje pranešė, kad jai į laidinį telefoną paskambinęs nepažįstamas asmuo, prisistatęs policijos pareigūnu, nurodė, kad ji galimai turi suklastotų eurų, kuriuos reikia patikrinti. Tuo pat metu kitam vyriškiui užėjus į jos namus, šis pasisavino moteriai priklausantį 1000 eurų. Policija ieško vagių. Policijos komisariatas abiturientus kviečia į atvirų durų dieną kovo 5-ąją 15 valandą Marijampolės apskrities vyriausiame policijos komisariate. Atvirų durų dienos tikslas – pristatyti galimybę mokytis policijos mokykloje ir studijuoti Mykolo Romerio universiteto viešojo saugumo fakultete, supažindinti abiturientus su policijos darbo specifika, populiarinti policijos pareigūno profesiją. Trys neįgaliųjų organizacijos pirmą kartą surengė kūrybinių darbų parodą aukcioną. Rezultatas pranoko rengėjų lūkesčius. Surinktos lėšos bus panaudotos neįgaliųjų kūrybiniams užsiėmimams. Nepaslaptis, kad į įvairias draugiją susibūrę neįgalieji yra labai kūrybingi ir save realizuoja įvairioje kūrybinėje veikloje. Vardant bendro tikslo, susitelkę kelios tokios organizacijos, pirmą kartą surengė kūrybinių darbų parodą aukcioną, visi skirtingi, bet visi lygus. Susibūrė trys mūsų nevyriausybinės neįgaliųjų organizacijos, tai pirmos grupės nariai, kurčiųjų ir vilties bendrijos sutrikusio intelektų. Surinkome darbus ir norėjome, pirmas toks mūsų renginys, kai paroda aukcionas, pasižiūrėti ir įvertinti kitų, reiškia, visuomenės, tiksliau mūsų įvertinti darbus ir supažintinti su mūsų vykdoma veikla. Į parodą aukcioną susirinkusius nustebino eksponatų gausam. Neįgalėjai savo sugebėjimus ir fantaziją pademonstravo pristatydami itin platų spektrą darbų. Tie darbai yra atlikti įvairia technika. Ir mezginiai, ir paveikslai kvilingo būdu, ir vaikų atlikti ir akvarelės darbai, ir pagrindas papuošalai, odos darbai, mezgimo darbai, yra ir kurčiųjų pagamintos rankų darbo žvakės. Aukciono rezultatas pranoko rengėjų lūkesčius, todėl manoma, kad pirmą kartą surinktas toks aukcionas nebus paskutinis. Už surinktas lėšas bus toliau puoselėjamas neįgaliųjų meninis lavinimas ir kūrybiniai gebėjimai. Tuo labiau, kad kūryba ir jos pristatymas visuomeniai šiems žmonėms yra labai svarbu. Patys parodo savyje, kaip pasakyti, nelieka su savo tiesiog tą negalę bėdą, nes ir tai yra pajungiami ir šeimos nariai. Tiesiog, kaip pasakyti, realizuoja save kažkur kitur. Mokolų mokykla darželis jau pusmetį dalyvauja projekte Sveikati jada. Vaikai gilinasi į sveiko maisto abėcėlę, susipažįsta su įvairiomis sporto šakomis, aktyviai sportuoja. Taip formuojami sveikos mitybos ir aktyvios gyvensenos įgūdžiai. Projektas Sveikati jada Lietuvos mokyklose vykdomas jau 7 metus. Sveikati jada yra socialinis projektas formuojantis naują sveikatingumo kultūrą Lietuvoje ir pradedantis nuo pačių imliausių visuomenės narių, žemesnių klasių moksleivių. Marijampolės Mokolų mokykla darželis viena aktyviausių mokyklų dalyvaujančių projekte. Šiais laikais iš tikrųjų mokiniai ką daugiausiai veikia? Jie sėdi, grįžta namo, sėdi prie kompiuterio. Pasėdėjai prie kompiuterio, sėdi ir vėl valgo. Ir valgo ką? Valgo bet ką. Tos žinios, tas judėjimas, tos mankštos, iš tikrųjų vaikams yra naudinga. Jis turi galimybę pajudėti, susipažinti su tuo sveiku maistu, išmokti jį pats pasigaminti ir tapti savarankiškesnis. Nuo mokslo metų pradžios projekte dalyvaujančioje Mokolų mokykloje darželyje jau įvyko daugybė veiklų. Labiausiai vaikams įsiminė sveiko maisto gaminimas ir degustavimas. Šią savo patirtį moksleiviai sudėjo į specialią receptų knygą. Džiovintų vaisių saldainiukai, ingredientai,
100 gramų džiovintų slyvų, 100 gramų džiovintų abrikosų, 50 gramų džiovintų obolių be odelės, 50 gramų džiovintų vyšnių, spanguolių arba razinų. Galima dėti visko. 100 gramų smulkių riešutų, sezamų sėklų, kokosų drožlių. Skanu buvo? Labai. Toliau įsiminė jiem labai mankštus. Mankštas mes truputį tobulinom. Tai Insanity sportavimo metodas. Nauja mankšta, mes darėme pirmąją dalį, jų yra kelios dalys, nes šita yra lengviausia, kadangi mūsų pradinė mokykla, tai mes tiesiog būtume nepajėgus. Nes kaip ir vaikai sakė, buvo sunku, mes net visos nepadarėm, nes įjungėm jogos elementus. Įvairūs jogos pratimai, nors mums labai sunku kai kurie buvo, bet stengėmės juos įveikti ir pavyko. O tau kas iš mankštų įsiminė? Man labiausiai jogos gal pratimai. Taip pat mokykloje vyko įvairios varžybos, analizuota sveiko maisto piramidė, vaisių ir daržovių savybės. Vaikai susipažino ir ruošė pristatymus apie įvairias sporto šakas. Dabar žiema, tai mes tas sporto šakas tiesiog tyrinėjam ir daugiau sužinom apie rogučių čiuožimą, jau daug kas žino. Bet apie tokį dalyką kaip skeletonas, nu, iš tikrųjų net nauja žodis, aš net pat internete pasižiūrėjau, ką tai reiškia. Projektas vaikams jau davęs įvairio pusės naudos bus tęsiamas ir toliau. Jau numatytos moksleivių laukiančios naujos, įdomios ir naudingos veiklos. Tai šokių maratonai, sportas lauke, įvairios varžybos, viktorinos ir kiti sveiką gyvenseną skatinantys užsiėmimai. Labai norim, kad tęstųsi. Tiek naujienų paruošėme šiandieną. Gražaus vakaro ir iki pasimatymo rytoj. Sudie. Zone Easy – vienas mobilusis 4G internetas ir kompiuteriui, ir išmaniajam telefonui. Įsigyk ir tu. Mezon – neribok savęs. Na? Dirbalas. Mane gieskit, mane. Kostingas. Apie kokie čia eksperimentai? Bet mes gieskit. Degraduoja žmonės. Profesoriu, jūs mano visą šeimininį gyvenimą amputavot. Dirbalas. Kostingas. Tai ne, kostingas. Marijampolė – šiuolaikiškas, sparčiai besikeičiantis miestas, saugantis kultūros paveldą, turintis gerą transporto infrastruktūrą, besivystančią pramonę, išplėtotą švietimo ir socialinių paslaugų tinklą, puoselintis tradicijas, pasirengęs darniems pokyčiams. Dirbome kartu ir daug ką nuveikėme, tad ir toliau dirbkime ir kurkime vardan mūsų Marijampolės, vardan mūsų žmonių. Pastaraisiais metais Marijampolė visus pasitinka kardinaliai pasikeitusi. Sutvarkytos centrinės miesto dalies viešosios erdvės, naujomis spalvomis ir formomis sužvėjęs senamestis, gražiais takais, želdynais, fontanais ir apšvietimu traukiantys Poezijos ir Vytauto didžiojo parkai, atnaujintas Švento Arkangelo Mykolo mažosios baziliko šventorius. Šiandien jau sunku įsivaizduoti, kad dar visai neseniai Marijampolės senamestis buvo pilkas ir monotoniškas. Sėkmingai įgyvendinus europinį projektą, buvo sukurtas naujas, labai patrauklus vaizdas. Saugant prieškarinę miesto dvasę, buvo atkurtas išnykusių gatvelių tinklas. Atnaujintos esamų gatvių ir šaligatvių dangos, visuomeninės paskirties pastatų fasadai, suformuoti patrauklų želdynai, sumažinti transporto srautai. Taip ši vieta tapo jauki ir saugi pestiesiams. Panaudoti senojo broko fragmentai – tai tarsi jungtis tarp istorinės praeities ir nūdienos, pritaikant senamiesčio erdves šiuolaikiniam žmogui ir kartu sukuriant netikėtą įspūdį. Tikslingai panaudojus ES, valstybės ir Marijampolės savivaldybės lėšas, beveik 150 milijonų litų, neatpažįstamai pasikeitė ir daugelis kitų miesto erdvių. Kompleksiškai sutvarkytas istorinę reikšmę visai Lietuvai turinčios Rygiškių Jono gimnazijos parkas, stadionas ir jo tribūnos, atnaujinti Evangelikų Liuteronų bažnyčios komplekso, Spindulio kino teatro pastatų fasadai, senosios Kauno gatvės atkarpa nuo Rygiškių Jono gimnazijos iki Spindulio kino teatro.
Marijampolės socialdemokratai neketina sustoti. Jausdami žmonių palaikymą ir toliau dirbs, kad savivaldybė būtų patogi ir geidžiama vieta tiek verslui ir investicijoms, tiek kultūrai, sportui ir laisvalaikiui. Kaip sako Marijampolės savivaldybės meras Vidmantas Brazys, kartu nuveikime daug. Todėl tęskime pradėtus darbus vardan Marijampolės ir jos žmonių gerovės. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus apsiniaukusi, galimas lietus. Pūs silpnas šiaurės vakarų vėjas. Naktį termometras rodys apie 5 laipsnius šilumos. Rytoj diena bus debesuota, galimas nedidelis lietus. Vėjas šiaurės krypties, jo greitis 2 m/s. Dienos temperatūra apie 7 laipsniai šilumos.